Septintas skyrius – keleivių pareigos. Atrodo, atsisėdau ir važiuoju. Bet ne, atrodo, aš atsisėdau ir važiuoju ir turiu laikytis kelių eismo taisyklių. O jeigu nesilaikysit kelių eismo taisyklių, jūs gausit baudą. Taigi galima laukti autobuso tik stotelių laipinimo aikštelėse, o kur nėra stotelės autobusui, tai prie ženklo stotelė. Keleiviams leidžiama lipti išlipti, tik kai transporto priemonė visiškai sustoja. Nešokinėkit iš važiuojančios transporto priemonės. Jeigu policininkas sustabdė mašiną, tai keleiviai gali išlipti iš automobilio, iš motorinės transporto priemonės tik tada, kai pareigūnas leido. O ne taip, kas sustojo, iššoko iš mašinos, o policininkas galvoja, kai jie ten bėga su elektrošoku. 52 punktas. Tai keleiviams galima įlipti į transporto priemonę tik iš šaligatvio tos pusės. Iš kur mašinos važiuoja pusės, įlipti galima tik tada, kada neišeina įlipti iš šaligatvio pusės. Keleiviams draudžiama blaškyti vairuotojo dėmesį ir trukdyti jam vairuoti. Būna kažką kalba, kažką daug ten pasakoja, baksnoja, mėtosi kažką viduj, ten draugai ir trukdo vairuotojui vairuoti. Žinokit, pažeidžia taisyklės, policija pamatys, kad taip darot ir gausit kaip keleiviai baudą už tai, kad trukdot vairuotojui vairuoti. Tai toks nedidelis skyrius, 7. keleivių pareigos.